su Šeškum suvienyje jėgas po 6 metų, ko labiausiai pasilgai per tą laiką? Turbūt daugiausiai pasilgau Virginijaus Šeškaus pastovaus rėkimo varžybose, kuris labai užveda žaidėjus. Daug būna? Būna tikrai nemažai, bet dažniausiai esam to verti, tai didelių problemų nėra. Jau išmokai neimti širdį? Taip jau, vis tiek. Žmogus gyvenimo matęs, tai išklausai trenerį, paskui mano klaida ir žaidi toliau. Dar kažkokių naujų suranda frazių, ar jau tom pačiom? Nežinau kažkaip tų naujų frazių, bet galiu trenerį tikrai pagirti, kad anglų kalbos žinios yra žymiai pagerėjusios. Kokią garbingą vietą namuose tavo užima LKL 2016 metų MVP statulėlė? Stovi mano miegamajam ant komodos, tai ganėtinai. Tai dažnai matai? Aš dažnai matau, bet svečiai nelabai. Kažkaip nesureikšminu to. Aišku, malonus apdovanojimas, bet jau praėjo tiek daug metų, nemanau, kad labai įdomu kažką. Jeigu nušoktume truputį į karjeros pradžią, profesionalios karjeros, buvai pasirašęs sutartį su Žalgiriu 2011 metais, bet galiausiai ten nepavyko įsitvirtinti. Buvo ten realus šansas, kaip manai, ar kažkokios kitos aplinkybės? Ne, man atrodo, aš pats realiai net kontakto neturėjau su jokiai Žalgirio žmonėm. Tiesiog tuo metu tas buvęs Žalgirio savininkas Romanovas buvo pasakęs, kad visų žaidėjus su perspektyva, kurie yra iki 25 metų, mes pasirašom sutartį. Ir bandysim daryti iš to, kaip suprantu verslą, turbūt kaip futbolio daro, kai jaunimo pasirašo ir pardavinėja. Tai aš nei kontaktavau su juo, nei su nieko, man tiesiog agentas paskambino, sako, Žalgiris tam domis. Na ir atsiuntė kontraktą, aš jį ir pasirašiau, žinoma, kas nenori turėti kontraktą su Žalgiriu. Tai aš nei kontakto, nei vienoj treniruotėj net Žalgirio nesu buvęs, tai... Aš net realiai neskaitau, kad aš buvau Žalgirio narys kažkoks. Koks didžiausias privalumas ir didžiausias trūkumas turint krepšinio šeimą, turint krepšininkę žmoną? Taip, privalumas, kad niekada nekyla problemų, ką šį vakar žiūrėsim, jeigu rodo krepšinio varžybas, visą laiką sutariam. Mano žmona yra tikra krepšinio fanatikė, jinai žiūri visus krepšinius nuo jaunimo iki vyrų, iki moterų. 3-3 dabar irgi pradėjo žaisti, tai žiūrim ir 3-6, tai... Privalumai gal tokie, o trūkumų kažkaip dar gal šiek tiek erzina, kad jinai per daug jų žiūri, nes ateini grįžti namo pavargęs po treniruotės ir jinai įsijungus kokia ten U15 mergaičių krepšinio varžybas, kur realiai man nėra pats įdomiausias krepšinis turbūt. Labas, nepyk, kad pertraukiau, bet nepamiršk paspausti subscribe. Pats užsiminė irgi pastarosius kelis metus pas jūsų šeimoje yra nemažas akcentas ties 3-3 krepšinių. Matai save toliau dar šitoje vat, šakoje? Aš matau, tai aš ir visiems sakau, kurie mes klausinėjate apie tą 3-3, kad man tai yra puikus būdas vasarą palaikyti sportinę formą, kadangi vis tiek yra, na, amžius, aš jau nebesu jaunuolis, kur galėčiau ten ilsėtis 2 mėnesius nieko neveikti. Tai aš į tai žiūriu labiau kaip į pasiruošimą 5-5 sezono ir kaip į hobį, nes man tikrai galiu pasakyti, kad patinka. Ir pakeliauju su 3-3 krepšiniu, pati ta 3-3 krepšinio šeima yra labai artima, kadangi visuose turnyruose žaidžia, galima sakyti, tos pačios 20 pasaulio komandų, tai ir gerai su jais susibendravė ir toks galiu pasakyti, kad ir tenais yra geras vaibukas. Esi žaidęs dar prieš profesionalo karjerą NCAA, kaip tau kaip asmenybė atsiliepė tie metai tenai praleisti? Aš sakyčiau, kad gerai, kadangi aš Lietuvoje tikrai nebuvau pavyzdinis vaikas, buvo ir su mokslais problemų, ir kitokių problemų turėjau, kur elgesiu mano tėvai nebuvo patenkinti ir augo tokio aplinkoje Vilnius Fabijoniškės, kur tikrai nebuvo labai gera aplinka, tai kai mano sesė, jinai pirma išvyko į Ameriką ir jinai pamatė, kad ten yra visai geros galimybės tobulėti, baigti mokslus ir turėti išsilavimą, kai jinai man pasiūlė, tai labiau buvo mano gal tėvų sprendimas, kad važiuok pabandyk ir aš tikrai vertinu tą laiką, kadangi aš išvažiavau 16 metų, tai mane aš apsigyvenau su šeima, kuri priglaudė mane ir jie buvo tikrai labai labai geri žmonės ir jie tikrai mane išmokė daug vertybių gyvenimiškų tokių. Tai iki šiol esu jiem dėkingas už tai, mes vis dar palaikom ryšį. O universitete tos 4 metus tiesiog turbūt išmoko būti savarankiškas, kadangi
ten nėra nei mamos, nei tėčio, kas tau gali padėti. Tai tiesiog turėjau būti pats už save ir kovoti už save. Tai vertinu tikrai teigiamai. Aš manau, ir žinoma, tas baigimas mokslo diplomas yra tikrai, manau, didelis pliusas, kadangi Lietuvoje, sakau, aplinka, kuri turbūt nebūtų leidus man pabaigti mokslus čianais. Kokius mokslus tai tenai? Tai aš ten business management, bet kadangi tai labai abstrakčiai, tai aš labiau ėjau link kompiuterysis, ten buvo mano management information systems. Tai čia aš nežinau, lietuviškai informacijos sistemų vadybą turbūt taip galėčiau pasakyti. Įdomu buvo? Man buvo įdomu, tikrai, dar tada nebuvo tai viskas kompiuterizuota, aš baigiau 2011 metais, tai dabar tikrai manau, kad patobulėja yra tas dalykas, tai būtų, manau, kad tikrai įdomu tas sritis dar labiau pasidomėti. O radai kažkokios naudos vėlesniuose gyvenimo etapuose? Na, šiuo metu, kai žaidžiu krepšinį, tai nelabai, kad tos naudos. Nesu kaip Edvinas Šeškus influenceris, tai kol kas. Nežinau, žiūrėsim, gal padės gyvenime. Labas, patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.